Gyvenk gražiai, mokėk mažai. Eko 2 šiluma. Sveikinuosi su jumis iš Kazakstano. Dobrą dienį. Mums iki dykumos nuvažiuoti reikės panašiai 3,5–4 valandų. Problema yra tame dabar, kad vis naujai iškasa tranšėja, kad pro to kelią nepravažiuotų mašinos. Iki angaro, kur yra laikomas daugkartinis erdvėlaivis Buran. Kągi, atsisveikinom su mūsų vairuotoju šaunuoju. Vairuotojas važiuoja savo namo. O mes per dykumą leidžiamės link kosmodromo Baikonūro. Truputėlį paaiškinsiu visą logistiką. Dabar jau yra vakaras, jau beveik temsta. Pagal navigaciją mašina pravažiavo 10 km nuo pagrindinio kelio. Mums dar reikia per smėlius praeiti apie 25–26 km. Mes tam galime skirti 8 valandas, nes švintant jau pavojinga. Tokiu oru kaip dabar yra pirmas dalykas vėsiau eit, kitas dalykas mažiau stepėse matosi, nes, kaip patys, jeigu pastebėjot, lygų. Ir matosi keli kilometrai. Tai jeigu mes va taip eitumėm su didelėm kuprinėm vidury dienos, mus labai greitai pamatytų ir mūsų kelionė baigtųsi. Tai mes turim leistis naktį dėl 2 priežasčių. Viena priežastis, kad yra vėsiau eit. Kita priežastis, kad mūsų nepamatytų. Dabar kuo šitą kelionę skiriasi nuo kitų, tai pagrindinis dalykas, kad mums reikia į dykumą ir čia nėra galimybės jokios absoliučiai niekur pasipildyti vandens atsargų. Tai reiškia, kad mūsų didžiulės kuprinės visos yra pagrindė užpildytos vandeniu. Mes kiekvienas nešamės po 10 litrų vandens ir po 5 maisto porcijas. To turėtų pakakti mums nueit, pabūti 2 dienas nepilnas kosmodrome ir grįžti. Tiesą sakant, kosmodrome mes jau dabar esame. Mes patekome į ir bandome judėti po truputį link mūsų kelionės tikslo. Nors mes esame Kazakstane, tačiau kosmodromo teritorija yra išnuomota Rusijai ir kosmodromą eksploatuoja Rusija. Visą kosmodromą saugoja Rusijos kariuomenės daliniai, kurie nuolat patruliuoja teritorijoje, važinėja ne tik po teritoriją, bet ir apžiūrinėja joje esančius statinius. Ar statiniuose nėra žmonių. Tai tikrina ne tik dėl tokių stalkerių kaip mes, bet ir tikrina dėl metalistų, kurie atvažiuoja čia vogti metalo. Tai kariuomenė Rusijos yra mūsų pagrindinis pavojų šaltinis. Kitas pavojų šaltinis yra kazachai vietiniai, kurie čia atvažiuoja pjaustyti metalo. Kitas pavojų šaltinis yra laukiniai žvėrys. Čia stepėse be laukinių arklių yra kupranugario, vilkų, lapių, šakalų, nuodingų gyvačių ir skorpionų. Ir aišku, nuovargis. Pavojus, kad mes blogai paskaičiavom vandens atsargas ir mums gali vanduo baigtis anksčiau laiko, arba mes galim tiesiog pavargti. Pavargsim, sustosim pailsėti. Maždaug už 8 valandų pradės švist, tai mes iki aušros turim nusigauti iki pirmojo angaro ir į jį įeiti patamsyje. Mes galim matyti patruliuojantis mašinomis kariškiai. Telefonus permetėm į skrydžio režimą, nes girdėjom gandus, kad čia patruliuojantis kareiviai turi skanerius, su kuriais jie gali pasakyti, ar kokiam statinyje yra mobilaus ryšio šaltinis. Tai vėlgi dar vienas būdas neišsiduoti. Žiauriai užtisai per smėlį. Turbūt dvigubai sunkiau. 25 km čia gausis kaip 50 km keliu. Bet to dar vandens daug reikia neštis. To keliu, kuriuo mes einam, pamatėm atvažiuojančią mašiną.
Pasitraukiam nuo kelio keliasdešimt metrų už krūmo. Realiai čia nėra kur slėptis. Realiai čia viskas lygu. Mes nežinom, kas važiuoja tą mašiną. Gali būt patruliai, gali būt bet kas. Kągi, mašina pravažiavo. Panašu, kad tai kareiviai, nes pravažiavo visur regis UAZ karinis. Gerai, kad mūsų nepamatė, bet blogai, kad gali pamatyti mūsų pėdsakų šiame kelyje. Mums pavyko rasti krūmus, teisingiau žolių krūvą, už kurių pasislėpėm. Mašina pravažiavo gerai, galime judėti toliau. Maršrutą sudarėme atsižvelgdami į ankstesnių keliautojų patirtis, kiek pakoregavome pagal savo fizinį pasirengimą. Buvo galima rinktis iš dviejų pagrindinių variantų. Pirmasis – mažiau rizikingas, bet ilgiau trunkantis su nakvyne dykumoje esančioje apleistoje strateginių branduolinių raketų bazėje. Šį variantą atmetėme iš karto, nes mūsų fizinis pasirengimas leido visą atstumą įveikti vienu kartu. Toliau reikėjo dėlioti trumpiausią maršrutą pagal toleranciją rizikai. Baikonūro kosmodrome kiekviena programa turėjo savo atskirus miestelius vadinamus aikštelėmis. Kai kurios programos jau uždarytos ir aikštelės apleistos arba naudojamos ne pagal pirminę paskirtį, todėl mažiau saugomos. Surinkę atviruose šaltiniuose esančią informaciją sužinojome, kad oficialiai neveikianti branduolinio ginklo saugykla iš tiesų naudojama. Pagal kokią paskirtį neaišku. Tad teko vėl pakreipti maršrutą. Pavojingiausias objektas mūsų kelyje yra vis dar veikianti Gagarino vardo raketų starto aikštelė. Ji eksploatuojama ir šiomis dienomis gana intensyviai. Bent kartą kas kelis mėnesius iš ten kyla raketos. Veikianti aikštelė saugoma ne tik aktyvia apsauga, tai yra žmonių, bet ir pasyvia. Daugybė įvairių apsaugos sistemų, judesio davikliai, infraraudonųjų spindulių kameros, seisminiai davikliai žemėje ir ant tvorų, perimetro davikliai, patruliai su šunimis. Kadangi stepė lygi, matomumas siekia labai toli, teko Gagarino starto aikštelę apeiti darant kelių kilometrų spindulį. Planuodami maršrutą dėliojame pagal stepėje esančių patrulių išvažinėtus kelius, nors tai rizikingiau neiti tiesiog azimutu per dykumą, bet lengviau judėti. Dykumoje apstu aštriau dygliuotų augalų, stepių šunyčių, kurios vietiniai vadina suslikais išraustų urvų, be to didelį pavojų kelia kai kur esančius duobės stačiais akmens kraštais. Kai kurių gylis siekia net kelis metrus. Į tokią įkritus gali reikšti mirtį saulei patekėjus. Žinoma, ne visuomet žygio maršrutas sutapo su dykumos keliais, tad kai kur teko žygiuoti tiesiog per dykumą. Vienoje vietoje nagrinėdami nuotraukas iš palydovo radome beveik iki pat Gagarino starto aikštelės esančią elektros liniją. Mums buvo pakeliu ir labai patogu sujungti du kelius. Tik prie elektros liniją supratome, kad po ją eiti negalėsime. Ten smėlis buvo labai klampus ir gilus. Judėti buvo praktiškai neįmanoma. Teko grįžti kelis kilometrus atgal ir susėdus dykumoje planuoti maršrutą iš naujo. Jau švinta, jau matot, galiu filmuoti laisvai. Mes priėjom Gagarino starto aikštelę. Tokio atstumo, kad mūsų niekas nepamatytų. Bandžiau pafilmuoti, šiek tiek matysit. Bet iki Urano angarų dar liko beveik 5 km tiesiai per dykumą, o jau šviesu. Tai reiškia, mes į angarą patekti turėsim šviesiai. Nežinau, kaip pavyks. Stovėm kas pusvalandį ilsėtis, nes žiauriai pavargom. Negaliu patikėti, štai pagaliau aš čia. Ekskursijos Černobylio zonoje. Daugiau informacijos interneto svetainėje praeitiežvalgas.lt. Gyvenk gražiai, mokėk mažai. Eko 2 šiluma. Sustojom pailsėti. Liko gal šiek tiek virš kilometro, gal panašiai apie kilometrą. Žiauriai sunkiai paskutiniai kilometrai einasi, tai taip sunku. Viskas kojos tvinkčioja, padai dega, raumenys visi jau pertempti. Jeigu būtumėm nepasiklydę dykumoje, jau būtumėm patekę čia.
patys kalti, kad iš tikrųjų maršruto neapdirbom normaliai, nesusižiūrėjom ir klaidžiom be reikalo, kokius 5 km ratais apėjom ir laiko sugaišom papildomai kokias 2 valandas. Jau realiai kokią valandą galėtume viduj būti. Saulė patekėjo, viskas matosi ir pavojus žiauriai didelis yra, nes važinėja patruliai ir gali mus pamatyti einančius. Iš vis jie gali mus pamatyti einančius čia per dykumą, čia viskas lygų matosi už kelių kilometrų, bet koks judesys. Mes pirmąjį arklius matėm, tai iš kokių turbūt gal 2 ir 3 kilometrų matėsi. Nors jom naktį, bet vandens išnaudojom beveik kiek daug. Dykumoje labai sausas oras. Net atrodo, įsižiojus per burną kvėpuoja ir tai burnas išdžiūsta, viskas limpa. Prakaitoja, prakaitas staigiai džiūsta. Žiauriai sunku. Ko gero, tai buvo sunkiausios 8, o dabar 9 valandos fiziškai sunkiausios mano gyvenime. Dar liko kokia valanda, kol būsim viduje. Iki tenais koks pusvalandis ir paskui reikia surasti įėjimą ir įlįst per kažkur. Markus, RC security. No security. Markus su žiūronais pasižiūrėjo, tikrina iš tolo. Galvom, gal pamatys apsaugą kokią nors, bet nieko nesimato. Iki Buran programos visi kosminiai aparatai buvo skirti tik gabenti dalykus į kosmosą. Niekam nieko nereikėjo parsivežti atgal. Staiga prisireikė amerikiečiams, o jiems pavimui ir sovietams. Kam to reikėjo? Oficialiai Buran neva tai buvo reikalingas iš kosminės stoties atgabenti sugedusią įrangą remontui ir modernizavimui. Nesvarbu, kad ją pargabenti remontui ir vėl nugabenti kainuoja brangiau nei pagaminti naują. Akivaizdu, kad tikrasis tikslas buvo ne tas, bet apie tai vėliau. Buranas kaip erdvėlaivis turės leistis ant žemės kontroliuojamų skrydžių privalėjo turėti bet kokius nors sparnus. Buvo pasirinkta delta sparno forma. Sunku pasakyti, ar tai buvo daroma kokie nors skaičiavimai, ar tiesiog aklai nukopijavo nuo amerikiečių šatlo. Kosminio laivo pirmagalyje buvo 73 kubinių metrų talpa. Joje turėjo tilpti nuo 2 iki 4 žmonių įgula ir iki 6 keleivių. Vidurinė erdvėlaivio kūno dalis buvo skirta kroviniams gabenti. 18 metrų ilgio ir 4,6 metrų skersmens patalpa galėjo talpinti iki 30 tonų svorio krovinį pakilimo metu ir iki 15 tonų svorį leidimosi metu. Kroviniams surinkti buvo sumontuota hidraulinė ranka, manipuliatorius. Taigi apie paskirtį. Ištrauka iš Sovietų Sąjungos gynybos ministerijos 1976 m. lapkričio 7 d. parengto ir Ustinovo pasirašyto dokumento. Pirmas punktas. Karinės sistemos įgyvendinimas siekiant užkirsti kelią galimai priešininko veiklai kosminėje erdvėje. Antras punktas. Vykdyti tam tikras užduotis gynybos, valstybės ekonomikos ir mokslo labui. Trečias punktas. Vykdyti taikomosius karinius tyrimus ir eksperimentus siekiant sukurti didžiulį kosmoso kompleksą. Ketvirtas punktas. Kosmonautų ir įvairių krovinių grąžinimas į Žemę. Taigi krovinių grąžinimas viso labo paskutinis punktas. Visa kita buvo skirta karybai. Paskutinis, bet nemažiau svarbus, nes irgi susijęs su karyba. Sovietai paskaičiavo, kad į Burano krovinių skyrių turėtų tilpti amerikiečių karinės paskirties palydovai. Taip, Buranais rusai planavo vogti Žemės orbitoje skrendančius Jungtinių Amerikos valstijų palydovus. Buraną kūrė visa Sovietų sąjunga drauge. Tiesa, daugelis prie šio projekto dirbančių to net nežinojo. Visa programa buvo įslaptinta, atskirus elementus kūrė atskiros laboratorijos, kurių darbuotojai net nežinojo, kokiu tikslu dirba. 60 metų pabaigoje ir 80-mečio pradžioje Jungtinės Amerikos valstijos pradėjo nagrinėti karo veiksmų kosmosą galimybę. Sovietų sąjungai ši idėja atsirado 1976 metais. Gavus Sovietų sąjungos komunistų partijos centrinio komiteto ir ministrų kabineto leidimą buvo pradėti darbai su NPO energija. 70-80 metais buvo vykdomi tyrimai, kuriuo tikslas buvo suformuoti užduotį sunaikinti karinius erdvėlaivius, skraidančias raketas, taip pat oro, žemės ir jūrų taikinius.
Tam buvo sukurti 2 erdvėlaiviai aprūpinti įvairių rūšių ginklais – lazeriais tokiais kaip SCIF ar raketomis tokia kaip sistema Kaskad. 2 erdvėlaivių bazė tapo vienu iš orbitoje esančios kovos kosminės stoties Polius 17K DOS blokų. Skirtingai nuo stoties aptarnavimo bloke turėjo būti keletas degalų bakų, kad galima būtų atlikti daug operacijų orbitoje. Buranai turėjo pristatinėti krovinius ir degalus į šias kovinės kosminės stotis. Kągi, atėjau vietą. Beliko tik tai rasti įėjimą. Blokti. Visi įėjimai užblokuoti, kurie buvo kažkada atidaryti. Tiek galvota, tiek svajota apie tai ir pagaliau aš čia. Štai man už nugaros yra daugkartinio naudojimo erdvėlaivis Buran. Teisingiau, čia yra Burano maketas, o ten šiek tiek giliau toliau yra pats Buranas. Fantastika. Einu pasivaikščiosiu dabar po angarą, apžiūrėsiu iš arčiau ir galbūt netgi man pavyks patekti į vidų. Sovietai taip pat buvo suplanavę į kosmosą iškelti atominės bombas. Jos Burano krovinių skyriuje turėjo būti talpinamos kaip šoviniai revolverio būgne. Pagal projektą turėjo būti 5 skraidantys moduliai, kurių kiekviename galėjo būti iki 20 kovinių galvučių. Galima rasti informacijos apie kitą programą, į kurią turėjo būti įtrauktas Buranas. Sovietai buvo sugalvoję gynybinį planą iš fantastikos srities – užminuoti visą kosminę erdvę. Minas reikalų esant būtų galima surinkti ir pargabenti atgal į Žemę. Štai keletas Burano techninės specifikacijos duomenų. Maksimali masė 105 tonos, deguonies atsarga 10,4 tonos, kuro atsarga 4,1 tonos, maksimali skrydžio trukmė iki 30 dienų, maksimalus pakilimo aukštis 1000 km, maksimalus skrydžio greitis 360 km per valandą, vidutinis skrydžio greitis 312 km per valandą. Skrydžių skaičius, kiek turėjo atlaikyti vienas Buranas – 100 vienetų. Norėdamas išeiti iš orbitos, Buranas apsisukdavo 180 laipsnių kampu galų į priekį ir pagrindiniais varikliais stabdydavo. Sulėtėjus iki reikiamo greičio, Buranas vėl apsisukdavo nosimi į priekį ir trajektorija būdavo reguliuojama tik aerodinaminėmis priemonėmis. Pasiekus 250 km aukštį, Buranas pradėdavo kontroliuojamą nusileidimą, kuriam reikėjo 20 000 km atstumo. Pirmasis bandomasis Burano skrydis buvo baigtas atlikus 2 apsisukimus aplink Žemę, tada sėkmingai nusileidus automatiniu režimu aerodrome Baikonūro rajone. Per 10 Buran programos vykdymo metų buvo sukurta skirtingų 12 modelių. Dalis buvo skirta skrydžiams į orbitą, dalis buvo naudojami eksperimentams Žemėje. Bandymų modeliai buvo skirti patvirtinti visų sričių inžinierių techninius sprendimus – mechaniką, statinę ir dinaminę, elektrinę, elektroninę, šiluminę ir akustinę. Truputėlį papasakosiu apie tai, kaip mes čia įsikursime. Ėjom į angarą, radom vietą, dabar tik tai sistema tokia, kad mums reikia išspręsti vietą, kur mes nebuvosime. Tai su nakvynės vieta yra taip, kad čia laikas nuo laiko atvažiuoja policijos patruliai, kariuomenės, įsigiau Rusijos kariuomenės ir jie tikrina. Kelios durys yra užklombotos į antrus, į 2, 3, 4 aukštus. Tai jeigu jie ateina, tikrina, randa plombas nurautas, tai tada eina ir tikrina, kas įlindęs ir čia miega viduje, stalkerių ieško.
bet mes sugebėjome į antrą aukštą užlipti per balkoną, nenurovę plombų. Tai štai dabar mūsų nakvynės vieta čia, įsikursime, dieną pamiegosime, pavaikščiosime, pailsėsime, o naktį bandysime pereiti į kitą angarą, kur stovi šitų buranų raketa nešėjai į kosmosą Energija M. Bandysim, o dabar kol kas pažiūrėsim, vaikščiosiu po buranus, galbūt pavyks netgi patekti kažkurio vidų. Kiek žinau, vienas iš jų yra tikras erdvėlaivis, kitas yra maketas. Tai į maketą gal nelysiu, o į tikrą pabandysiu įlysti. Labai noriu pasidaryti selfie už erdvėlaivio vairo. Visas burano korpusas yra dengtas temperatūrai ir ugnies atsparioms plokštelėm. Trumpam iš Baikonūro kosmodromo atsikėlėm į Lietuvą. Kaip jūs tą užsakymą gavot burano? Aš esu Algimantas Stankevičius, Rimantas Stankevičius sūnus. Lakūnas bandytas kosmonautas. Bandė daugkartinį erdvėlaivį buraną. Gyvenk gražiai, mokėk mažai. Eko 2 šiluma. Laidos vedėja apranga ir ekipuote aprūpina armijai ir civiliams. Už filmavimo įrangą dėkojame parduotuvei Promaxa.